Nesvarbu, kokia liga sergate ar gal net kovojate su kuria nors vėžio forma, jų priežastis beveik visada viena – lėtinis uždegimas, kuris gali prasidėti bet kurioje organizmo vietoje ir plečiasi kurį laiką beveik nejuntamai, kas jį provokuoja ir kaip nuo jo apsiginti. Kiekvieno susirgymo pradžia tai yra lėtinio uždegimo pasireiškimas. Ir jeigu mes jį sugebam įtakoti būtent tam tikrose stadijose įsivystymo lėtinio reiškia proceso metu, tai ir yra poveikis tiesiogiai ar į vėžinį susirgymą, ar į širdies kraujagyslių, ar į diabeto, ar psichikos netgi susirgymus. Buvo sunku susitvarkyti su tom mintim, bet kaip įvyko, kas įvyko, reikia daryti kažką toliau. Taip skaudėjo, kad aš pasakiau pati sau, kreipdamasi ten kažkur aukštai, aš įrodysiu, kad aš vaikščiosiu. Spręsti ir galvoti, kaip sugyventi su ta problema. Tai yra nemažai klinikinių studijų, kurios įrodo aiškia, sakykime, tiek daržovių, tiek lapinių įvairių daržovių, tiek granatų, žaliosios arbatos, kitų antioksidantų ir kitų polifenolių, sakykime, teigiamą poveikį žmogaus organizmui. Deja, žmogaus organizmas, kalbant apie maistinės medžiagas, kurios mums reikalingos, gaminasi tik tai vieną kitą ir tai dažniausiai nepakankamų kiekių. Taip kad tai yra tos medžiagos, kurias mes turim gauti iš išorės. Rekomenduoju ir ligoniam, kurie persirgė, ir sesiai rekomenduoju, ir pažįstajam, kurie persirgė šitom panašiom ligom ir kitom. Jeigu tyrimai neblogėja, o galbūt kai kuriais atvejais netgi ir gerėja, tai vadinasi, tos medžiagos, kurias jie naudoja, jom padeda. Tad kokios tos medžiagos ir kodėl tvarkingai maitindamėsi visaverčiu maistu, mes ne visada išliekame sveiki. Kai kurių produktų fiziškai negalima suvalgyti kiekiais, kad mes apsirūpintume tokią dozę, konkrečiai tariant, to fitoaktyvios medžiagos augalinės, kuri būtų efektinga. Biologiškai aktyvios medžiagos, jos gyveikia ne prieš tai į vėžį, bet tikrai padeda pirmiausia sveikam žmogui nesusirgti, būtent mažina lėtinio uždegimo visą poveikį ir gal net ir, sakyčiau, naikina. Tai aš visada sakau, kad mūsų greito gyvenimo etape būtini maisto papildai. Nes įdėti kažkokią tai koncentraciją esančių mano minėtų medžiagų, kuri yra suderinta, ištirta ir gali būti vienoje kapsulėje, tai vienareikšmiškai turės įtaką tiek gydymui, tiek sveikimui. Beldžiu stalan ir galiu sakyti, kad esu sveikas. Vėžys tai yra ne ta, tai ne mirties nuosprendis. Vėžys tai yra tokia pati liga, kaip ir visos kitos lygos. Visos kitos lygos yra gydomos, vėžys kažkodėl, tai visi skaito, kad jeigu jau vėžys, tai jau amen. Toli gražu ne. Vėžio sveikimo eiga labai daug priklauso nuo to, kokis buvo pasirinktas gydymo būdas. Pomita tai čia pirmoje vietoje. Su pomity senai jie. Su pomity senai dar aš, man atrodo, gal 2 metai po krūtų operacijos. 2 metai po krūtų operacijos aš susipažinau, pasiskaičiau, susiradau, kur galima užsisakyti. Ir žinokit, aš taip ir vartoju. Jau 4 metai kokį. Pagalbą galbūt duoda imuninė sistema, stiprina. Ir vėlgi daug polifenolių. Tai yra visiškai natūralus dalykas, natūralus produktas. Galų gale, jeigu aš gėriau tą žalią arbatą, ten vieną kitą suvalgiau granatą, tai vis tiek aš to kiekio negaunu to kiekio, kokis yra šitame produkte. Tai yra ir prieskonis galų gale, ir vaisius, ir žalioji arbata, ir daržovė, brokolis, ir jie veikia vieną kryptimą. Tai jie vienas su kitu draugauja. Kurkuminas, ciberžolė, tai yra, sakykime, klinikinių studijų duomenimis, tai yra įrodyta
sakykime, medžiaga, polifenoliai, antioksidantai, kurie teigiamai veikia ir apsaugo žmogaus organizmą nuo oksidacinės pažaidos. Lygiai tas pats yra su brokoliais, lygiai tas pats yra su žaliaja arbata. Kembridžo universiteto mokslininkų komanda atliko klinikinę studiją, kurioje dalyvavo nemaža dalis, sakykime, sveikų maisto produktų, iš kurių atrinko iš 200 skirtingų maisto produktų, atrinko tik 4 produktus, kurie yra efektyviausi, geriausi, stipriausi kaip antioksidantai, kaip polifenoliai, veikiantis ir turintis įtakos prostatos vėžio ir kitų vėžių vystymuisi. Mes džiaugiamės tuo, kad Robertas Tomas subūrė tokią komandą, kuri leido išrasti, sukurti ir galimybę naudoti naują, gerą, šiuolaikišką produktą, sudarytą iš 4 sudėtinių dalių, tai yra iš brokolių, granatų, ciberžolės bei žaliosios arbatos. Tai yra tam tikromis dalimis, kurios geriausiai papildo vieną kitą bei veikia sinergistiškai. Reiškia, sustiprina viena kitos veikimą. Tai turint tokį unikalų produktą, mes galime papildyti savo mitybą būtent juo. Papildai labai daug gerų ir žinomų pasaulyje Kembridžo universitetų, profesorių sukurtų vaistų, tas pats pamityt. Bet į visus papildus ir į visas sukurtas, sakykime, technologijas, aš žiūrėjau pakankamai įtariai. Ir man vienas iš tam tikrų bičiulių, jis užsiminė, kad yra sukurta ir kuriamos tam tikros technologijos, kurios turėtų tiek prostatai ar tiek krūties vėžiui, jos padeda, kaip prevencija išlaikyti būseną, arba bent jau apstabdyti su tam tikrom priemonėm, ne cheminiais kažkokiais elementais, o natūraliais elementais. Aš taip pagalvojau, skamba gerai, bet gal tada geriau nusipirkti 10 kg, moliūgų sėklų ir jas suvalgyti. Bet tai tada galvoji, tai kiek laiko tu jas valgysi ir koks tas poveikis bus. Aš pradėjau domėtis ir tikrai nustebau, kad yra sukurti produktai pasaulyje. Pirmas postumis buvo būtent nuopamyti. Ir tas klausimas, ar tau padėjo? Tai aš turbūt atsakyčiau lygiai taip pat. Aš nežinau, kaip aš jaučiuosi, jeigu nevartočiau. Paskata ir noras, kad vis dėlto tavo organizmas gautų tam tikras medžiagas, tai šitoj situacijoje tai turbūt yra labai svarbu. Tos aktyvios medžiagos, kurios yra granatė, žalioje arbatoje, brokoliuose ir ciberžolėje, būtent yra veiklesni šitie fitochemikalai aktyviosios medžiagos negu kitose formose. Aš jau dabar vartoju 4 mėnuo. Ir aš esu labai patenkinta ir net negalvoju atsakyti to. Po mity vartoju šitas papildas. Aš nežinau, aš tai juo labai tikiu. Apsauga, tikrai jau tik, kad apsauga. Ir dar kažkur duktė perskaitė, kad nebūtinai sergant vėžiu juos galima gerti. Tu gali gerti, nes yra stipri organizmo apsauga ir čia gali gerti kiekvienas. Geriau gydyti priežastį, pasekmes išgydyti labai sunku.